Labą dieną. Čia vėl mes, siuvimo stilius ir Grigorijus, siuvimo mašinų meistras. Tai šiandien taisom 525 džinomą. Kažkaip jinai užėnė savo garsų vargšelę. Man atrodo, jinai labai sunkiai sukasi. Kažkodėl tai. Ne savo garsų tikrai. Reguliatoris turi stovėti ketvirtukas. Pusė normas, ketvirtukas. Nieko nebus. Reikia ardyti. Sunkiai sukasi labai. Labai sunkiai sukasi. Taip, ardyti sudėtinga tą mašiną. Kągi, bandam ardyti. Čia pusė darbo jau padaryta. Jau pora varžtų nėra. Kažkas atsukė. Ir pamiršo prisukti. Gal nereikės visą ardyti. Gal dugno užteks. O gal siūlų kur nors privinioto. Žinot, būna siūlų pagauna kur nors. Kokia vėliniuka privinioja ir užsikrėta už tai. O gal tiesiog 10 metų netepta. Irgi gali būti. Nu, ką dugnelį nuimam. Ką mes čia matom? Nieko čia net. Dirbės velinas. Nesakyčiau, kad čia sausa. Ne? Visiškai atrodo, kad ar nesausa. Gal iš tikrųjų kur siūlų privinioti. Gal čia kur privinioti. Nu ką, gal lengvėjusi, lemputę perdegim. Au. Davai, radimąją. Lyg tai, kad pradeda greičiau šiek tiek, ar ne? Lyg tai. Iškai, kaip nenoriu aš ardyti tos mašinas. Tip. Jo, po remontu žiūrėkit atsargiai. Visada ta mašina sutepta pas mane būna. Kartais gali lašėti. O, jau greičiau pradeda siūt. Matot? Tai daina kokia sudainuosim ir viskas. Arba variklis perdiks, arba mašina pradės suktis. Vienas iš dviejų. Arba taip. Kaipgi esu tep neardunta. Kur tu zvelinas ten? Avelik, tai matau. Pabandysiu iš viršaus palašinti. Paštin kojom pakelt. Ir prilašinti ten visur. Nu jo. Ką žin, kur jinai čia bėga tas tepalas. Nu gerai, pabandom dar. Variklį. Kartais būna variklis, kad ant guolio ten irgi. Bet nedaug reikia. Jeigu sutepsi tą variklį per daug, paskui tas tepalas iš įpitukų papuolė ir variklis jau pradės smirdyti. Nugi, važiuojam. Iš tikrųjų, kaip variklis veikia? Variklis veikia normaliai, vienetuvas sukam. Na ką, reikia išardyti, sutepti. Plokštelę nuimti. Pažiūrėti, kiek ten dulkių yra. Nu kaip yra? Šiek tiek. Kur mano šepetukas? Šepetukas man. Yra čia šiukšlių visų pasieškų. A, va čia šaudiklinė ta sistema gali būti ant velinio irgi užsikėti. Kompresorį atnešti. Aš namuose turiu kompresorį, naudoju kartą per metus, kai reikia išlaistymo sistemos žiemą vandenį išpumpuoti.
Einu lemputę atnešiu. Tam paprastom dabar praktiškai ir nepriekiaujam. Nes yra tų ledinių dabar, jie nebijo vibracijos, nepersikrata. Vieną kartą pastatai ir gali pamiršti. Va kokia. O, kai lemputė uždegėm, tai ir dar šiukšlių suradim. Ten dar yra krūva šiukšlių. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Va koksai. Na. Dėdas. Dėdas kažkur dar vienas čia. Pasikit siūtas su tą mašiną čia panašu. Panašu, kad su juo čia siūta. Nu ką, važiuojam toliau. Ką žinau, beveik kaip ir gerai, tai dar pakrapštysiu kur nors. Vis dėlto yra privyniota va čia. Matot va, koksai. Bandysiu iškrapštyti, nes ten taip sudėtinga atsukti. Nėra priimo, būtent šitas modelis, ten priimo nėra visiškai. Ta pusė mašinas reikia ardyti, kad siūlą ištraukti iš ten. Čia dar dėdas kažkoks tai. Eik tu su. Kodėl čia taip blogai matosi? Kažką tai dar mačiau. Kažką tai dar mačiau. Čia dar. Viešpat, žiūrėkite. Laiksno reikia valyti. A ne, iš kur čia tempiasi toksai? Ai, jauki. Atrodo, išvalyta buvo. Jau. A, va tiek. Būna. Dar vienas kažkas. Galit patys namuose bandyti. Va taip, atidaryti adatos plokštelę. Nuimti adatos plokštelę. Ir visur išvalyti nuo šitų visokiausių atlikų. Sutept visur, kur tik įmanoma. Ir vėl surinkt atgal. O gal nereikės neštai dirbti. Nes aš labai tingiu dirbti. Taip nenoriu dirbti. Jūs jūs žinotume. Nu va. Adata nauja, kojelė krenta beveik nelaikusi. Čia lyga šitų mašinų. Čia labai dažnai būna taip. Kojelė nesilaiko. Dantuku reikia pakelti šiek tiek. Šitą atlaisvint, o su šitu galima pakelti. O paskui tą užspausti. Vėl atgal.
Gerai, reikia surinkti. Įtempimo nėra apatinis siūlas. Čia irgi toks pats dėdas sėdi. Matot? Sakiausi atlikų čia dulkių. Štai nereguliuoja apatinį siūlą. Va, kiek iškrapščiau. Atrodo, kur ten galima tiek iškrapštyti, kad ten tik plokštelė tokia plona siaura. Ava, įvairių spalvų. Nu, vieną žodžią, atrodo, vat, ir to gydymo kaip ir tokio ten rimto nėra, jo. Bet tu prasidėsit su tą mašiną, prasikrapštysi čia. Tiek laiko. Va, įsivaizduojat? Nu, kur jisai ten galėjo būti? Atrodo, ten ir vietos nėra. Ir vizualiai nesimato visiškai. Atrodo, kad švaru. O, atsirado įtempimas. Ir čia dar aš atlaisvinau. Čia tas įtempimas reguliuojasi, patinis siūlas. Be reikalo jie sukinėti nereikia. Nu, bet va, atsirado. Už tai tas reguliatorius stovėjo ant nulio. Ir bandyti diksnį kažkaip sutvarkyti. Kad būtų gražus. Problema tame, kad apatinis laisvas visiškai. Nu tai ką, šiandien tiek. Pataisim mašiną, siuvimą šiandien vieną. Bandykit patys. Atidarykit adatos plokštelę, išvalykit, sutepkit visur. Gal jums pradėsim suktis normaliai, jeigu užsikirto. Tai tiek, vis tiek mėsim visą gerą. Nieko nepavyko. Surinkau, jinai vėl užsikirto. Pradėjau siūti ir vėl vau, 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 vau. Tai va, neišėjo pailsėt. Sačkanu, taip sakant, pagrindinis velenis užsikirtas. Nu, jūs turbūt, kad patys tai gal tu ir nesutepsit ten jau. Nes jie reikėjo ne tik tai, šiaip, ne taip tepti, kad reikėjo jie pastumti, kad jisai išėjtų iš to golių ir tada teplų pripilti ir vėl pastumti atgal. Dabar, aišku, jinai jau sustriau pradėjo eiti, taip ir turi eiti. Pas mane ir buvo abijonė, kad vis dėlto ne visas tas greitis buvo pas jo. Tai dabar, va, kaip jinai sukasi. A? Šustrinka, ne? Jo, visai kitaip. Jaučiasi džiaugsmas. Jinai sukasi ir džiaugiasi. Tai va, bandom surinkti vėl atgal. Ir tą kojelę teks irgi kažkaip tai palituoti. Nėra čia kito būdo. Brokuota ta detalė. Pakeisi, tas pats bus. Tai va, ta plasmasė. Su lygintuvu bandau priduoti į kitą formą. Nupjauti tą plokštį didesnį, kad jį laikytųsi pati. Tum turu tu tum. Tum, turu, tu, tum. Nu, tai ir ką aš padariau. Kaip galima apibūdinti tokią remontą? Sutepti ir išvalyti. Ir viskas, ar ne? Kad tik po tokio remonto, tai visada pasistengit baltą nesiūt. Matot, lašas. Baltą nesiūt. Ir pavalyti, vat prieš siuvant, pavalyti ten visur. Gal jinai tegul pastovi šiek tiek tą mašiną. Galbūt va taip pasukti į šoną kažkaip, kad nubėgtų, nes ten nu, reikėjo ten daug pripilti, nes kol pataikė visur tas tepalas, kad nesugadinti kokią gaminį. Nu va, šustra dabar, jo. Va.
Ai, vieš, žiūrėjau. Dabar linksma tą mašiną. Manau, dabar viskas bus gerai. Tai vat, tik tai sutept ir išvalyt. Viso gero.